Didžiausia žiemų sąnaudų oro linijų bendrovė Centrinėje ir Rytų Europoje Vizair paskelbė savo vasaros skrydžių tvarkaraštį. Naujausia aviakompanijos maršrutai nuo šiol jungia Lietuvą su saulėtuoju Bariu Italijoje ir Nica Prancūzijoje. Nuo šiandien, spalio 31 dienos, oro linijų bendrovės lėktuvai kils į magiškai Reikjaviką Islandijoje, o nuo kitų metų rugsėjo 18 dienos į Lenkijos sostinę Varšuvą. Be naujų maršrutų Vizair ir toliau vykdo savo populiarių žemų sąnaudų maršrutus iš visų trijų Lietuvos oro uostų. Keleiviai ir toliau gali pasirinkti tokias patrauklias kryptis kaip Londono, Liutono oro uostas, Barcelona, Kutaisis, Larnaka ir Tel Avivas. Vizair šiuo metu siūlo 300 maršrutus į 15 šalių iš Vilniaus, Kauno ir Palangos oro uostų. Ateinančio vasaros sezono bilietus jau dabar galima įsigyti svetainėje vizair.com. Vieno bilieto kaina prasideda nuo 19,99 €.